Prisimenant Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmetį, jo laukiant, labai svarbu prisiminti signatarus, įdėjusius reikšmingą indėlį, kad vasario 16 aktas būtų pasirašytas. Ir tikrai esame kauniečiams brangioje vietoje Kauno miesto muziejuje, Kauno rotušėje, kur dirbo Jonas Vileišis, ilgametis Kauno miesto burmistras ir be abejo labai reikšmingas žmogus būtent vasario 16 akto pasirašymo darbuose. Ir Jono Vileišio, kaip daugiau kairiųjų pažiūrų tarybos nario veikla, yra irgi labai reikšminga ir svarbi. Nes tarybos darbe reikėjo ir tam tikro kompromiso, reikėjo visgi ir susėsti labai skirtingiems žmonėms ir susikalbėti, nesusipešti, neišsiskirstyti. Jonas Vileišis būdavo gana kovingo ar šaus būdo, kartais susidegdavo, pasisakydavo labai aštriai, tačiau už savo tiesas kovojo labai griežtai. Viena tokių be abejo buvo pastanga, kad Lietuva neįsipareigotų kaizeriniai Vokietijai, nepadarytų toli siekiančių sutarčių. Vileišis pirmo pasaulinio karo metu už tvirtą pastangą siekti Lietuvos nepriklausomybės buvo vokiečių kalintas, turėjo slapstytis ir na, tikrai jais nepasitikėjo. Buvo griežtos linijos Vokietijos atžvilgių šalininkas. Būtent todėl jis neleisdavo kartais kai kuriems Lietuvos tarybos nariams imtis tokių, sakykime, nutrūktgalviškų, galbūt konjunktūrinių sprendimų, kad na, privalom suartėti su to meto galybe. Ir buvo labai svarbu šioje veikloje. Ir vėliau Vileišio savybės buvo labai vertingos. Jis labai pasižymėjo keldamas laikinosios sostinės tuo metu Kauno lygį, tiek ekonominį, tiek miesto veidą gražindamas. Tačiau visą laiką išliko teisingas. Socialinis teisingumas jam buvo vienas svarbiausių dalykų. Labai rūpinosi nuskriaustaisiais, labai rūpinosi, kad gimstamumas didėtų ypač žiūrėdamas dėl užkrečiamųjų ligų, darydamas tokius miesto valdžios sprendimus, kurie mažintų gyventojų mirtingumą ypač mažų vaikų. Atsiranda kanalizacija, modernus vandentiekis būtent Jono Vileišio vadovavimo metu trečiajame dešimtmetyje. Ir šiaip, ši asmenybė yra tam tikras ryšto ir valios pavyzdys, kaip mokama kovoti už savo interesus, tačiau, kaip tuo meto kairysis, jis matė ir labai stiprią na, Lietuvos kaip nepriklausomos valstybės idėją. Lietuvą jis matė būtent kaip būsimą demokratinę valstybę, tvarkančią tuo meto pasaulyje priimtais pagrindais, kuri bus pilnavertė Europos šalių būrio valstybė. O Kaunas, tuometinė laikinoji sostinė, pilnavertė Europinės valstybės sostinė. Tai buvo Vileišio idealas. Ir jis labai stipriai ir nuosekliai dėl to kovojo. Manau, daugelis jo darbų ir po 100 metų, švenčiant jau dabar Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmetį, mums vis dar yra aktualūs ir reikšmingi.